Sveiki visi. Esu jau čia, norėjau nufilmuoti video, bet čia kažkaip buvo nusprogęs creeperis. Aš negaliu video įkelti, nes visi per ilgis video. Gerai, kad bent jau armonų. Man creeperį negali padaryti nieko. Iš kur tu tokias vardą parodė? Mažytė jau gūdė, kaip? Ten važiūrė džerėlė. Gerai matė. Štai kaip patėlį prakrovojavęs. Maisto reikia. Tai pamatysit magiją. Gerai. Pasiruošė? Gerai. Gerai, tęsiam. Mes norėjom įsijungyti patato. Patato! Patato, bulvė bo, patato, davai man bulvė, birk, bulvė bo. Čia dar hangeris, oi, kaip ilgai. Kai šis vyrės to nėra pavadėjo. Truputėlį ir atsitaunas matos, nes kryperai atėjai nesusprūkdynėtis. Obsidijonas, kaip ilgai kalsas. Gerai, mes kažkokį metą turim. Patana, jeigu norėsiu į viršų šokti. Ender perlų mes turime. Tai yra vėl kažkas. Čia jeigu kažką reikės brįvinti. Da, čia. Čia tai yra viena sinkrepės ežė. Matėte, jūs matėte? Žiūrėk. Aš negaliu čia eiti, matau, čia nieko nėra. Čia tik ne vienas gabalas, bandžiūrėkite. Va. Va, pa, fok. Gerai, pajakauti. Vyva geriasi, žiūrėjau, nieko gėlų, pažiūrėjau, kas yra. Yra enchanting table, mums reikia kažką enchantinti. Atsigarsas man labai patinka. Nelai kai krempa, nelai tik nelai pakinga, kai jie nereikia linių. Durys dedam, plokštelė dedam. Kryperiai moka labai gerai kryperiai gilimą. Jis profesionalų kryperiai. O kur mano bulbas? Arba. Kodėl aš nepakasiu? Uždarom. Uždaryti. Atidaryti. Mes tai ten šalia. Ne. Žinok, neverta ten dar tarpa. Kaip man... LOL. Come on, davai, reikia įkeisti tada. Nesakyk, kad dar palaipus. Palaipus kel. Turim siluktą, čia galim patikinti. Kažkas sunkėjus. Sarve, jau kažką čia... Einu Fortuną pasidaryti, Fortuną. Čia neblogas namas. Fortuną pasidaryti, Fortuną. Turim.
Да, блин. Я же не... Эндерперла, что Эндерперла, что Эндерперла, что все. Какие подскаки, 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 подскаки. Давай клей форки. Да, надо. Вот так. Тринты на бутон. Да реклама. Не кинчу с рекламу. Все, вот так же герои ремонта на топаке. Ну, когда мы первый день предскакиваем. Нам рейки. Блин, предскакивай посидрить. Пикаксу рейки, нам долго посидрить. Я даже не знаю, как нам дарить. Я смотрю, как энчантин дом фортен. Амфортуня, пиздецка! Пицка, перейка, пушен, анчантин, давай, блин. Фортен, yes. Фортен до efficiency 4. Фортен до efficiency 4. Aš turiu damada armas, ir kaip galiu aš man dar perlo numirt. Daim. Čia to ne. Čia to ne vadina armorai. Numirė. Numirė. Ne, iš tai vietoj atsiradau. Ne, iš to vietoj atsiradau. Гуськас, мене плыло, гуськас. Не летел я не спит. Надо теперь сварда, да? Пена дали, нет. Ledinti net neturėjo, nors aš jau viską. Nu, greit video, dabar eiks, nes aš labai dažnai mėgstu. Na, ne, ne, ne. Jau, du trečdalius video mes jau čia padarėm. Aš ten būtum plėsiu. Jau, man bulvės niekepa.
klang. Klang, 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 klang. Tik vieną kartą. Matom, kažkas senyjo. Kraštinta. Neįkėjo truputį. Gal jūs ne čia yra kraštinta, ble. Aš nieko neatsitinau, tik tai reikia mokėti ir atstankam trikrių. Padaryti, nes čia negaliu. Nieko čia gerai, negaliu pasidaryti. Mato, čia paprastas blok. Krasinta, ble. Da, blok, da. Blok, nu tai jūs čia viską matėte, nu, 11 minučių mes jau čia darom video. Galim čia viską truputėlį prapaldinti. Kalit. Kalit. Vėdėti. I'm breaking čia tik efficiency, ir čia efficiency 4. Viską greičiau čia. Bet aš resursų turiu daug. Jau nukrypavau truputėlį. Jau skaičiu ateina. Nu tada subinkit, laikinkit, komentuokit, ką man daryti. Iki kito video.